Laidą pristato AutoAibė. Automobilių dalių parduotuvių tinklas dirba ir sekmadieniais. Užburti Indijos magijos keliauninkai neskuba išsiskirti su svetingais šeimininkais. Pakistanas pasitinka aštriausių patiekalų vaišėmis. Rytietiška kultūra mums gal ir svetima, tačiau nuoširdumas nutiesia bendravimo tiltus. Ir nesvarbu, kad aplinkui tvyro teroro baimė ir karo šešėlis. Pasaulinė sunkvežimių ekspedicija šeštadienį 9 vakaro.